Sveiku čia visi, čia su jumis Prefis ir šiandieną jums apžvelgsiu SteelSeries Arctis 1 žaidimo ausines. Taigi pradėkime nuo dėžutės. Ausinių dėžutėje slepiasi pačios ausinės, mikrofonas ir laido prailgintuvas, kuris vieną bendrą 3,5 mm angalį įskirsto į du ausinėms ir mikrofonui skirtus angalius. Pačių ausinių laido ilgis yra 130 cm, bet jei pritrūktumėt, galit prisijungti prailgintuvą, kuris padidins ausinių laido ilgį iki 2,7 m. Tad laidas tikrai yra ilgas ir galėsite be problemų žaisti nutolę nuo konsolės ar savo asmeninio kompiuterio. Pats laidas nėra apsiuvinėtas kokia nors medžiaga, paprastas silikoninis laidas, plonas ir lengvas. Kas man asmeniškai labiau patinka negu medžiaginiai laidai, kadangi medžiaginiai laidai mėgsta trintis į rūbus ir skleista garsą ausyse, kas turi medžiaginius laidus, tai turbūt esat patyrę tą dalyką. Tai šitas laidas yra lengvas ir realiai neskleidžia jokio triukšmo, kai trinasi į marškinius ir to laido beveik nesijaučia. Tad manyčiau, čia yra labiau pliusas negu minusas. Man asmeniškai patinka tokie ploni lengvi laidukai. Deja, vienintelis minusas yra tai, jog šis ausinių laidas nėra modulinis, tad jo negalima atjungti ar pakeisti kokį kitą laidą. Tai jei jums nepatinka šitas laidas, tai nežinau, nieko nepadarysit, nebent mokat laidus kaip nors išardyti, atjungti, išlituoti ir panašiai. Prieinant prie pačių ausinių, dizainas man šiaip visai patiko. Dizainas yra paprastas, neįsišokantis, nėra tos gamerio estetikos, tad su tokiam ausinėm tikrai nebus gėda kur nors išeiti. Šone tiesiog yra SteelSeries logotipai ir daugiau nieko. Ausinės sudėtos tvirtai, nėra jokio traškėjimo ar barškėjimo. Nors šis ausinių plastikas tikrai nesijaučia prabangiai, bet yra lengvas. Kas, manau, yra svarbiausia ausinėse, su kuriomis teks sėdėti valandų valandas. Kalbant apie sėdėjimo valandų valandas, tai ausinės tikrai yra patogios. Dėvint ilgesnį laiko tarpą, nejaučiau jokio diskomforto, lankelis viršugalvio nespaudė dėka ten esančio paminkštinimo ir tiesiog net būdavo galima kartais pamiršti, jog dėvė ausinės. Dėl patogumo nėra jokio abejonės, šitos ausinės tikrai yra patogios ir šios ausinės yra daug patogesnės už mano anksčiau turėtas Corsair HS50 ausinės. Medžiaginės ausų pagalvėlės yra minkštos, bet neapsigaukite, šios ausinės tikrai nėra atviros ar laisvai kvėpuojančios. Kadangi SteelSeries vidinė ausinių pagalvėlių dalį padengia dirbtinė oda, šios ausinės tikrai gerai izoliuoja išorės garsus, bet tuo pačiu ir šiek tiek kaupiasi šiluma viduje. Mėgstantiems gaminti triukšmingoje aplinkoje šios ausinės bus kaip tik. Vienintelis minusas tik tai, jog patys ausinių garsiakalbiai nėra padengti kokia nors minkšta medžiaga. Jeigu jūsų ausis lies ausinių garsiakalbių sieneles, gali sukelti komfortą dėvint ilgesnį laiko tarpą. Esu šį dalyką patyręs su savo Corsair HS50 ausinėmis, kadangi mano ausinės lietė sieneles, tai būdavo žiauri nepatogu ir per ilgesnį tarpą labai nuspausdo ausinių galus. Su šiomis ausinėmis nebuvo šios problemos, kadangi šitos ausinės yra biški gilesnės, tai yra ir daugiau vietos ausims. Palyginimui, mano Corsair HS50 ausinių gylis būdavo kažkur apie 2 cm, šio ausinių gylis yra 2,5 cm ir dabartiniu mano naudojimu Cooler Master MH751 ausinių, jeigu taip ištariau pavadinimą, tai jų gylis yra beveik, man atrodo, 3 cm, tai dėl to jos yra ir galima sakyti vos nepatogiausios ausinės, kokias aš esu dėvėjęs, bet šios ausinės tikrai yra netoli. Kairės ausinės nugarėlėje galima rasti garso valdymą bei mikrofono įjungimo išjungimo jungiklį. Mikrofonas yra prijungiamas atskirai, kas yra žiauriai malonu matyti. Jeigu nesate ausinių mikrofonų fanas ar tiesiog nenorit naudoti ausinių mikrofono, tai jį galite atjungti ir tuo pačiu sumažinsite ausinių svorį 7 gramais. Būtent štai tokios garso kokybės galite tikėtis iš SteelSeries Arctis 1 ausinių mikrofono. Įdomumo dėliai padariau testą ir su kitomis savo turimomis ausinėmis. Štai taip palyginimui skamba Corsair HS50 ausinių mikrofonas. Ir pabaigai štai taip skamba mano turimų Cooler Master MH751 ausinių mikrofonas. Kalbant apie svorį, šios ausinės sveria 260 gramų, tad ausinės tikrai yra gana lengvos. Šių ausinių garso kokybė nenuraus niekam stogo, kaip įprasta žaidimų ausinėms, aukšti ir žemi dažniai yra iškelti ir bent jau man šiek tiek pritrūko vidutinių dažnių. Bet žaisdama žaidimus, tikrai vis
viskas puikiai girdėjosi, priešininkų žingsniai ar šūviai. Galbūt net geriau girdėjosi negu su mano Cooler Master ausinėm. Spėjau dėl to, nes iškelti žaidimuose reikalingi aukšti ir žemi dažniai. Tai čia kaip ir pliusas yra žaidimuose, bet jeigu pavyzdžiui esat koks melomanas, mėgstat muzikos pasiklausyti ir nori to detalumo, to tokio tikslumo garso, tai šitos ausinėse nerasite. Čia yra gamerio ausinės, biudžetinės, tad tikrai nereikia tikėtis pačios geriausios garso kokybės. Ausinių lankelis yra reguliuojamas, taip pat ausinės sukiojas, jas galima pasidėti ant kaklo ir tiesiog galima va taip va, kaip su kai kuriuom ausinėm nelabai išeina, kai kurios ausinės mėgsta į kitą pusę įsiversti, nežinau dėl ko, gal kai kurios ausinės yra pritaikytos padėti ant stalo, o kai kurios ausinės yra padėti ant kaklo, tai va šitos ausinės yra kaklo padėti, taip sakyčiau, turbūt, nors jas galima irgi ant stalo padėti. Aš nežinau, kodėl kai kurios ausinės į kitą pusę sukasi, gal kad žinot, aš nelabai nusimanau apie tai. Ir šiaip žiauriai yra patogios man šitos ausinės, visai nesunku jas nusireguliuoti ir pats reguliavimas gana gerai laikosi, tad jeigu nusireguliuosit, tai tas lankelis daug nejudės, nes šiaip reikia biškį jėgos, kad jį reguliuot. Čia buvo mano pirmosios SteelSeries ausinės ir jo, tikrai paliko gerą įspūdį. Manau, šios ausinės tikrai verto savo kainos, man atrodo, jos Lietuvoje kainuoja apie 50 eurų. Štai tokia mano video apžvalga ir noriu padėkoti šio video remėjams GameRoom.lt. Šie internetinėje parduotuvėje rasi visko, ko geidžia gamerio širdis, nuo fizinių žaidimų savo konsoliai iki įvairiausių žaidimų įrangos bei atributikos. O mėgstantys viską čia ir dabar gali apsilankyti fizinėse parduotuvėse, įsikūrusiose Vilniuje, Naugarduko gatvė 41 bei Kaune Savanorių prospekte 246 GameRoom.lt. Tad labai dėkui, kas dažiūrėjo čia apžvalgą iki galo ir jei bent šiek tiek patiko, nepamirškit paspausti laiką, užsprot šį kanalą jei dar nesi to padarę ir susimatysim jau kitame video. See ya!